Šį šeštadienio vakarą tariame jums būkite pasveikinti iš Vilniaus, Lietuvos sostinės rungtynėse, kurių transliaciją mums pristato kompensa. Vienas ryto bandymas pelnyti pirmosius taškus. Jackas net nežiūrėjo į krepšį baudos aikštelėje, nors kelias link krepšio buvo visiškai laisvas. Tačiau suradęs Martino. Juduliai stiprus krepšininkas, esiniai atvykęs į Prienus. Vilsonas per rankas. Čia Milos. Gėlą įveikė Margerio Normanto pasipriešinimą ir sumušęs kamulį į žemę nuo baudos. Pavyksta apsiginti vilniečiams, bet nepavyksta atkovoti kamulio po savojų krepšių. Andersonas iš toli, plus šeši. Radzevičiui ir jau viršyje savo rezultatyvumo vidurkį. Ekodas kaip lengvai apeina. Labai retas atvejai, šiaip patikimas baudų metikas yra. Kėtis Masiolis pagaliau. Jaunolis. Atsidaro. Bandau paspausti varžovus aikštės pusėje priekiškai. Elvaras Fridriksonas turėjo erdvės. Renkasi veržtis arčiau krepšio, atmestas perdavimas Darvydui ir Darius Darvydas. Ir greitas puolimas, Gytis Masiulis uždusino varžovus. Po to gėdingo gynyboje pirmojo ketvirčio vilniečiai ir dabar ką taškų per vieną kelinuką. Vilsonas, Prosantas Masiulis, Ekodas Varadė ir Uleckas. Pradeda trečiai kelinuką aikštėje ir Margeris Normantas įveikia čia Milo Wilsono gynybę. Ekodui, Ekodas Normantui ir Margerio Normanto. Ir skirtumas ir toliau auga it ant mėlių. Bet ir Domantas Vilys. Norėjo prasižengti, jau kėlė ranką į viršų, bet teisėjo švilpukas tylėjo. Ir čia koks sudėtingas Andersono metimas. Labai aplaidus perdavimas. Lengvai tą sumanimą skaitė varžovai. Ir čia Milas Wilsonas veikia tritaškį. Darvydas ir Šudzevičių nugarai krepčiai. Visiškai stiprus. Ir Darius Darvydas Bergaudas. Trys taškai. Labai. Pirmas tikrai geras. O trečiasis beje baigėsi lygiosiomis. Tauras Jogėla. Atgal Kelečiui, Kelečius iš toli taikliai. Žinės gali jį taip lengvai nugarą judinti norimą kryptimi. Kaip nesigina jauno gynyba. Lukas Uleckas. Sykiai sumušęs. Rodo Žibėnas savo auklytinėms, kad jau nebereikia reikšti atakos. Garbingai elgiasi sostinės komanda.